ateityje koreguodami planą mes tikrai galime pakeisti, sakysime, aprašyme tą pavadinimą. Tiesiog kitaip traktuoti. Tai, žodžiu, nesminis, bet jis kažkaip taip pat krinta. Generiai čia man susakė visą reikalą. Supratom, Arvidai, prašau išsijungti mikrofoną. Žiūrėk, tu dabar padarai tokį dalyką. Arvidai, prašau. Tu man asmeniškai raštelį tokio su savo pasiūlymais. Mikrofoną, gerbiamas Arvidai. Tai, kad ten tu tenai, kad čia paskui nepradėtų ėsti visą administraciją. Gerbiamas Arvidai, ar jūs mane girdite? Nu, gerai, bet aš tada iškelsiu, kaip genialiai dėsiu, bet tokia, tai žinai. Tikiuosi, kad jūs girdite mane, o ne Arvidą. Ar bus norinčių pasisakyti? Nu. Tai pasisakyti norinčių nėra. Nu, supratau. Gerai, Valdy, tvarkoj tada. Kol kas. Ačiū. Buvo vienas pasiūlymas toks iš...